dabartiniai Europos komisijos siūlymai reikštų įsipareigojimų padvigubinimą. Kitaip tariant, jeigu dabar ES šalis yra įsipareigojusios šiltnamio dujų emisiją sumažinti 20%, tai ką dabar siūlo komisija yra dvigubai daugiau. Ir aš manau, kad toks skubotas ir vienašališkas sprendimas būtų kenksmingas gyventojams, būtų kenksmingas europiečiams ir Europos įmonėms ir net neštų norimų rezultatų. Mes dar nežinome, ar visos europinės šalys susitvarkys su dabartiniais įsipareigojimais ir dabar mes jau norime tos įsipareigojimus didinti. Dėl to, tai manau, šitas reikalas yra skubotas. Taip pat nereikia pamiršti, kad aukštesnės energijos kainos, kas neišvengiamai seka po emisijų mažinimu, reikš tai, kad dalis Europos įmonių persikels į kitas šalis ir emisijas vykdys ten. Kitaip tariant, CO2 emisijos vyks ir toliau, tačiau jos vyks ne Europoje, kitose šalyse. Galiausiai pakils kaina vartotojams energijos. O turint galvoje, kad šiuo metu europiečiai tikrai nėra patys turtingiausi žmonės pasaulyje ir visus paveikia krizė, tai vėlgi nebūtų teigiamas poveikis. Ir galiausiai yra daug indikacijų ir daug požymių rodančių, kad kitos šalis prie Europos iniciatyvos neprisijungs. Ir viso to pasekoje mes turėsime brangią energiją Europoje, prarandamą konkurencingumą, o dėl klimato tai nieko nepakeis.